Matyti ir tas, ir tas. Tikrai Šiauliai susistiprino vienu kitų žaidėjų ir manau, kad bus kietas riešutas antroji sezono pusėj. Iš savo pusės žiūrint, treneris visada turi prie ko prisikabinti, šį kartą norėjos geresnės gynybos, nes penktadienį laukia rungtynės su Lietuvos Rytu. Ir be abejo negalėjo žaisti Lorenzo Williamsas, kuris pradėjo jos pėties skausmus, taip kad nežinau, kiek tai rimta, bet tik tikėsimės, kad iki penktadienį jis atstatys. Na taip, nesužaidė Skučas. Echodas sužaidė geras rungtynės. Ar Skučas jam leido, ar taip gavosi, bet tai džiaugiuosi, kad mūsų komanda, jeigu nežaidžia vienas žaidėjas, yra kitas, kuris jį papildo. Ir tai neleidžia mums, kaip sakant, kristi į duobės kažkokias. Na, žinot, jie rungtynių pradžioj pabandė, jiems tas sekėsi, tai kodėl jį to nedaryti. Mes nusprendėm, kad į pagalbas neįsim didelės ir kad tvarkysimės po vieną ir kartais tas nepavykdavo. Pirmo pusę laimėjo 21 taškų, antrą pralaimėjo kažkokį, kiek parašytumėt, kokie pažymiai. Pirmo pusę. Natūraliai taip ganas, kaip sakytų, vyresnės kartos treneriai susikrovėm persvarą, kurią išlaikėm iki rungtynių galo. Taip kad atsipalaidavo, be abejo, bet nesi norėtų, kad tai būtų, bet taip atsitinka. O pažymės tegu rašo mano kolega iš Rietavo.